Atrodo, kad yra apgalvotas keturių atskirų elementų, kurie sinergiškai veikia kartu sujungimas. Tam, kad išjungtų kankorėžinę liauką. Atskleisiu, kaip ore, vandenyje ir maiste esantys nuodai daro staigų ir žalingą poveikį mūsų smegenų centre esančiai kankorėžiniai liaukai, kurią vėliau sustiprina elektromagnetinio lauko belaidė spinduliuotė. Kankorėžinė liauka yra aukštesnių energijos laukų imtuvas ir liauka, kuri kontroliuoja mūsų imuninę ir endokrininę sistemas. Yra keturi elementai, kurie veikia kartu ir gali pakenkti. Ore esantis nuodas yra aliuminis iš chemtreilų arba geoinžinerijos. Aliuminio taip pat yra daugelyje produktų, tokių kaip dezodorantas ir maisto pakuotėse, kur jis veikia kaip pagalbinė medžiaga, skatinanti organizmo imuninį atsaką. Tyrimai parodė, kad aliuminis gali sukelti sutrikusią kognityvinę funkciją, neurotoksiškumą, Alzheimerio ligą ir autizmą. Fluoras yra vandenyje esantis nuodas. Fluoras yra tikras naikinimo elementas, taip pat jo yra pesticiduose, antibiotikuose, arbatoje, stomatologijos produktuose, žirkių nuoduose ir dar daugiau. Tai halogeną ardantis agentas, jungiantis prie kūno receptorių vietų, kurioms reikia jodo. Fluoras yra susijęs su artritu, diabetu, endokrininės sistemos sutrikimais, virškinimo trakto poveikiu, padidėjusiu jautrumu, inkstų ligomis, sumažėjusiu vyrų vaisingumu, skeleto fluoroze, skydliaukės ligomis, kaulų struktūros ir smegenų pažeidimu bei dviejomis pagrindinėmis mirties priežastimis, širdies ir kraujagyslių ligomis bei vėžiu. Maiste esantis nuodas yra glifosatas, randamas daugelyje pesticidų. Tokių kaip Monsanto Roundup, gausiai purškiamas ant genetiškai modifikuotų pasėlių. Net ir tiems žmonėms, kurie valgo 100% ekologišką maistą, jis randamas kraujyje, šlapime ar motinos piene. Glifosatas išeikvoja mikroelementus, tokius kaip kalcis, cinkas, magnis, siera ir kobaltas, kurie yra būtini augalų ir gyvūnų organizmų sveikatai. Jis naikina mūsų žarnyne esančias sveikasias bakterijas, kurios yra atsakingos už mūsų sveikatą, imunitetą ir antrasias smegenis. Tiksliau, glifosatas imituoja vieną iš 22 aminorūgščių – gliciną. Apsimetimo glicinų eigoje glifosatas klaidingai suformuoja baltymus, sukelia jų nenatūralų elgesį ir sukelia rimtų neigiamų padarinių. Kol kas visa tai yra blogai, bet čia dar ne viskas. Žalingas šių trijų medžiagų elementų poveikis sustiprėja, kai įvedama elektromagnetiniai dažniai, ypač bevielį ryšį, kuris paprastai yra maždaug tarp 2-5 GHz diapazone. Elektromagnetiniai dažniai iš tikrųjų kažką atveria mūsų smegenyse, leisdami mišiniui pereiti hematoencefalinį barjerą ir deaktyvuoti kankorėžinę liauką. Bet ar tai tik sutapimas, kad šie keturi elementai susijungia, ar tai tyčinis išradimas? O jei tai tyčinis išradimas, koks piktas genijus ar tamsi jėga tai sugalvojo ir padarė? Štai ką Klinhartas turi pasakyti. Rudolfas Steineris. Valdorfo mokyklų ir biodinaminio ūkininkavimo bei tam tikros alternatyviosios medicinos įkūrėjas numatė, kad bus judėjimai, kurie paskatins didelį sutankinimai, kurie atims sielą nuo žmonių, atitrauks žmonės nuo aukštesniojo pasaulio. Ir norėdami tai padaryti, jie turi sunaikinti žmonių kankorėžinę liauką. Stebėjau tyrimus šiuo klausimu ir pamačiau, tai kad kankorėžinė liauka yra jautriausia mūsų centrinės nervų sistemos dalis ir yra labai jautri šiems keturiems dalykams – aliuminiui, glifosatui, fluoridui ir belaidžiam ryšiui. Ir mes, Amerika, esame vienintelė šalis pasaulyje, kuri per pastaruosius 60 metų pastumėjome šiuos keturis dalykus stipriai į priekį. Žmonėms yra stipriai užkalkėjusios kankorėžinės liaukos. Kai kuriuose savo kursuose parodau anatomiją, labai aiškiai, kad kankorėžinė liauka yra aukštesnių energijos laukų imtuvas, verčiamos į mintis, bei turi įtakos mūsų imuninės sistemos, endokrininės sistemos valdymui. Ir todėl stebėtina, kad telekomunikacijų pramonė atrinko dažnių spektrą, kuris yra visiškai destruktyvus mūsų ląstelėms, o ypač kankorėžiniai liaukai. Jie negalėjo padaryti geresnio pasirinkimo nei 2,4 GHz. Galutinis taškas įvyksta tada, kai įkvepiate aliuminį, kaip mes darome iš geoinžinerijos programos, o maisto grandinėje yra glifosato.
Glifosatas ir aliuminis susijungia kraujyje, žarnyne ir kraujotakoje susidaro 6 skirtingi cheminiai junginiai, kuriuose aliuminis ir glifosatas yra sujungti kartu, o galutinis šio junginio taškas yra konkorėžinė liauka. Ko reikia, kad šis junginys iš tikrųjų patektų į smegenis, tai atverti hematoencefalinį barjerą ir dabartiniai dažniai, kuriuos skleidžia bevielis ryšys, yra būtent tai, ko jiems reikia. Tai, kad toks mirtinas derinys, tokia tobula audra, aliuminis, glifosatas, fluoras ir bevielis ryšys egzistuoja aplink mus lengvai derinamų formų pavidalu, jau pakankamai glumina. Bet ar tai tik sutapimas, kad šie keturi elementai susijungia, ar tai tyčinis išradimas? O jei tai tyčinis išradimas, koks piktas genijus ar tamsi jėga tai sugalvojo ir padarė? Turėjo būti itin protinga mokslininkų grupė, kuri sukūrė šį protokolą, kad fluoruotų geriamą į vandenį, į orą patektų nanonizuotas aliuminis, kad į maistą būtų įdėtas glifosatas, o paskui jį aktyvuotų, įžiebtų reikiamais dažniais. Man prireikė beveik 20 metų, kad suprasčiau tobulą audrą, kurią jie sukėlė. Ir tai arba atsitiktinumas, kuris yra įmanomas, kad pakankamai kvailų žmonių per daugelį metų padarė neteisingus pasirinkimus, arba tai surengė labai protinga destruktyvių protų grupė, arba, aš taip pat tikiu, yra labai įmanoma, kad yra keletas aukštesnių sąmonės laukų, kurie gali būti suderinti su šviesa ir gali būti visiškai destruktyvus. Gali būti, kaip kad Adolfas Hitleris ir kiti žmonės, kurie buvo paveikti kažko absoliučiai tamsaus ir destruktyvaus, ir aš tikiu, kad gali būti, kad pakankamai mokslininkų ir politikų pateko į tų aukštesnių laukų įtaką ir elgėsi pagal tai. Žmogaus lygmeniu nežinodami, kodėl jie daro tai, ką daro. Tamsioji jėga ir apsėdimas. Tada jis teigia, kad 5G yra geras pavyzdys, kai politikai veikia veikiami destruktyvios jėgos, nesuvokdami, kodėl tai daro. 5G yra pakankamai kenksmingas spinduliuodamas į visus žemiau esančius augalus, gyvūnus ir žmonės, užgniauždamas mus visus specifiniais toksiniais dažniais, kurie taip pat gali sumažinti deguonies prieinamumą ir daug kitų dalykų. Kokia tamsi jėga skatina tokią beprotybę? Klinghartas turi 3 atsakymus, kaip tai atsitiko, tačiau paskutinė jo teorija, kad žmonės veikia apžavėti tamsios destruktyvios jėgos ir net nežino, kaip ir kodėl, yra tobulas ir šiurpinantis naujosios pasaulio tvarkos veikimo aprašymas. Tai apsėdimas. Jei žmogus pakankamai ilgai tyrinėja pasaulinį sąmokslą ir leidžiasi į gilias keliones po pakankamai triušių duobių, pradeda suprasti, kad atsitiktinumų yra nedaug ir kad viskas daug geriau paaiškinama sąmokslu, o ne atsitiktinumu. Atsitiktinumai dažnai yra tinginio pasiteisinimas paaiškinti nepaaiškinamą dalyką. Įdomu, kaip sąmokslo teoretiko terminas buvo panaudotas ginklu, tačiau sveiko proto pasaulyje apibūdinimas kaip atsitiktinumo teoretikas tikrai būtų labiau įžeidimas, nes parodytų neišmanimą ir intelektualinį tingumą. Norėčiau pasiūlyti, kad ir kaip kai kuriems būtų sunku sutikti, kad šis apgalvotas išradimas nėra atsitiktinumo, atsitiktinių kvailų pasirinkimų ar tik pikto genijaus mokslininkų grupės rezultatas. Manau, kad tai yra signalas apie tamsios nežmogiškos jėgos, kuri sėdi naujos pasaulio tvarkos piramidės viršūnėje ir užgrobia protus tų, kurie jiems tarnauja, kurie pareigingai ir dažnai nesąmoningai vykdo savo pareigas. Dr. Stefani Senef patvirtinantis įrodymai apie glifosatą. Viename interviu su aktyvistu Deriku Broze dr. Stefani atskleidžia, kaip jį dešimtmečius tyrinėjo glifosatą ir jo poveikį. Ji mano, kad glifosatas yra vienintelė nuodingiausia cheminė medžiaga visame pasaulyje. Stefani aptarė glifosato ir COVID ryšį. Ji atskleidžia, kaip New Yorkas labiausiai nuo COVID nukentėjusi Amerikos valstija yra vieta, kurioje naudojama daug biodizelino, pagaminto iš etanolio, savo ruoštų pagaminto iš genetiškai modifikuotų kukurūzų. Dėl šios priežasties biodizelinas iš tikrųjų gali padaryti daugiau žalos nei įprastas dizelinas. Niujorke COVID taškai koreliuoja su vietomis, kuriuose deginamas biodizelinas. Laimei, yra keletas būdų, kaip pašalinti šias medžiagas iš savo kūno. Aliuminis. Venkite visų maisto produktų su aliuminiu arba aliuminio pakuotėmis. Išvalyti savo organizmą naudokite ceolitą. Sunkiesiems metalams, toksinams ir teršalams šalinti rekomenduojama naudoti ceolitą skysčio pavidalu. Miltelių pavidalo ceolitas veikia tik žarnyne.
Ceolitas veikia toksinus ląstelių lygyje dėl nanometrinio dydžio. Taip pat rekomenduojamas silicio dioksido vanduo, kitaip acilis, kuris gali susijungti su aliuminiu ir saugiai jį pašalinti iš jūsų kūno. Fluoras. Venkite pesticidais prikrauto maisto, fluoruoto vandens, neekologiškos arbatos ir antibiotikų. Naudokite vandens distiliavimą kaip geriausią būdą pašalinti fluoridą iš vandens. Jodas yra absoliučiai būtina žmogaus organizmo maistinė medžiaga, kurios svarbos negalima pervertinti. Jei padidinsite jodo kiekį, jūsų kūnas bus mažiau jautrus fluorui. Melatoninas ir boras gali padėti pašalinti fluoridą. Taip pat siūloma naudoti lecitiną kaip priedą prie jodo, taip pat valgyti tamarindus, naudoti sausą sauną ir kepenų valymą. Jis taip pat pasiūlė žmonėms imtis veiksmų, kad sumažintų fluoro toksiškumą ir neuropatijos simptomus, stiprindami savo imuninę ir nervų sistemas. Galiausiai, kadangi neuropatija yra nervinio audinio uždegimas, tinkamas ciberžolių ar kurkumino vartojimas ir virimas taip pat gali būti gana naudingas. Įrodymai rodo, kad ciberžolė gali sumažinti apsinuodijimo fluoru poveikį. Glifosatas. Bendrovė Purim teigia, kad jos produktas Biome Medic gali saugiai pašalinti glifosatą iš organizmo. Klinghartas rekomenduoja Matrix Minerals. Bevielis tinklas. Išjunkite jį, pasidarykite laidinį vietinį tinklą. Naudokite elektromagnetinės bangas blokuojančius dažus ir užuolaidas. Kartais gali būti sunku suvokti ir integruoti didžiulį blogio mastą. Tačiau galios taškas, prie kurio reikia grįžti, yra ta, kad visada yra būdų, kaip pareikšti savo suverenitetą, nesvarbu, ar tai būtų sveikatos suverenitetas ar kitos formos. Šis puolimas prie žmoniją vyksta būtent todėl, kad esame galingi ir turime labai trokštamo kūrybiškumo bei energijos, kurią tamsiosios jėgos bando užgrobti ir pavogti. Tai atsitinka, kad priverstų mus išnaudoti visas savo galias atremti šiuos išpuolius. Kartais niekas negali priversti jūs pasiekti savo potencialo, jei nėra priešininko, kuris kelia grėsmę viskam, kas jums brangu, arba pačiam jūsų gyvenimui.